Labas vakaras. Šį vakar Delfi interviu Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius. Sveiki, ponė Sinkevičiau. Sveiki. Pradėkime nuo vidaus politikos, nors jūs vis dar veikiantis Europos komisaras, deleguotas Lietuvos, bet artėjantis treji rinkimai žadina aistras vidaus politikoje ir panašu, kad jūs nusiteikęs joje dalyvauti. Tai pradėkime nuo Europos parlamento sąrašo, panašu, kad jūs jį vesite nuo vardan Lietuvos demokratų sąjungos. Tai čia nėra paslaptis, viešai partija yra iškomunikavusi, kad didelė dalis skyrių, daugiausiai skyrių iškėlė mane kaip galima kandidatą ir sąrašo pirmą numerį, bet tą galutinį sprendimą mes paskelbsime sausio 20 dieną Kaune. Aš labai vertinu partijos narių tą įvertinimą, man nebūnant partijos narių. Ir automatiškai aš tai priimu turbūt ir kaip kvietimą prisijungti prie partijos, nes aš nelabai tikiu tais legionieriais, kurie patempė sąrašą, o vėliau gyvena savo gyvenimą, vis dėlto reikia tuomet ir prisijimti tą bendruomeninę atsakomybę. Tai aš atsakysiu labai Tai jūs atsakėte jau trumpai. Dabar. Jūs dabar jau atsakėte, kad nebebūsite legionieriumi vesdama sąrašą. Tai mano klausimas yra, kodėl... Paskelbsiu sausio 20 dieną tą galutinį sprendimą, bet aš esu pasiryžęs prisijungti prie partijos vardan Lietuvos. Kodėl dabar? Na, pirmiausia, mano tas mandatas Europos komisijoje, jis tikrai reikalavo labai daug laiko ir susitelkimo, nes dirbant Europos komisijoje, na, tavo darbo vieta yra pasaulis. Ypatingai žiūrint į mano portfelį, į eilę tarptautinių derybų, kur aš turėjau atstovauti Europos Sąjungą, tai dažnai aš praleisdavau darbo tą laiką ir po darbo net ne Briuselyje. Ir aišku, ta koncentracija į Lietuvą ji nebuvo tokia didelė. Papildomai, be to yra šiokie tokie komisarų suvaržymai dėl dalyvavimo nacionalinėje politikoje. Todėl aš ir priėmiau sprendimą aktyviai nedalyvauti politikoje, nekomentuoti tų įvykių. Aš juos, aišku, labai nusekliai sekiau ir dažnai... Bet dabar jūs tai pradedate daryti eidamas pareigas. Komentuoti. Nebėra problemos tame? Tai yra, komisijoje yra labai aiškios taisyklės dėl dalyvavimo rinkimuose ir ypatingai Europos parlamento rinkimuose. Kai aš priimsiu sprendimą, kai aš būsiu registruotas kandidatu vyriausiojo rinkimų komisijoje, tai aš aišku parašysiu prašymą komisijos prezidentei ir jis suteiks man galimybę dalyvauti Europos parlamento rinkimuose. Aš net nebejoju, kad tų komisarų, komisijos narių, dalyvaujančių Europos parlamento rinkimuose, kaip ir praeitais metais, taip ir šiemet jų bus ne vienas. Taip, bet jūs dirbote su Sauliumi Skverneliu jau praėjusioje vyriausybėje, žiūrovams primenu, jeigu kas nepamena, jūs buvote Saulių Skvernelio ūkio ministras. Taip. Vėliau aš reformavau ministeriją, ji tapo ekonomikos ir inovacijų. Taip, bet kaip ir sritis nepasikeitė šitoje vietoje. Ir jūs ėjote į rinkimus su Valstiečių Žaliųjų tuometinė sąjunga, nebūdamas jos narys ir Vilniaus mero rinkimus. Tai kas dabar pasikeitė? Kodėl dabar norite būti nariu, o prieš nenorėjote būti Valstiečių sąjungos nariu? Aš ėjau į rinkimus ne kaip partijos narys, vėliau aš prisijungiau prie partijos. Bet, na, taip, bet po to į mero rinkimus. Tas mūsų brandolys, kuris susibūrė 16 metais, tai ir Saulius Skvernelis, ir Lukas Savickas, ir Vytautas Bakas, ir kiti kolegos, jie išliko lygi šiol. Bet, na, aš tikiu, kad reikia stiprinti politinės partijas Lietuvoje. Ir tas dalyvavimas su legionieriaus bilietu, jis prie to neprisideda. Tai yra patogu asmeniškai, žinoma, bet ar tai stiprina politinės partijas Lietuvoje? Ne. Ir todėl mano sprendimas yra vis dėlto matant ir tą didelį pasitikėjimą partijos skyrių. Aš dabar neturiu tikslių duomenų, bet jei neklystu, tai yra 18-19 partijos skyrių, kurie nominavo mane. Tai taip pat yra
Ir mano darbo, aišku, Europos Sąjungos institucijoje, komisijoje įvertinimas, bet taip pat, na, tai yra ir atsakomybė ir šiokios tokios dedamos viltis į mane. Ir aš manau, kad, na, sąžiningas atsakymas pirmiausia prieš tos žmonės yra tapti tos bendruomenės nariu. Taip, tai jeigu jūs vesite sąrašą į Europos parlamentą, kas, na, plaukia iš to, ką mes kalbame, ar Saulius Skvernelis dalyvaus Europos parlamento rinkimuose? Tai yra Sauliaus Skvernelio sprendimas, galutinis partijos sąrašas, jis bus paskelbtas valdybai priėmus sprendimą vasario viduryje. Jei neklystų, Saulius Skvernelis taip pat, kaip ir daugelis kitų partiečių, yra nominuoti, bet kiekvienas priims asmeninį sprendimą dėl dalyvavimo vienose ar kitose rinkimuose. Vien tai, kad jūs stojate į partiją ir, kaip pat sakote, šiek tiek, na, labiau koncentruojantis į nacionalinę politiką iš europinių reikalų, nepaisant to, kad dalyvausite Europos parlamento rinkimuose, ar tai tau pačiu nesako, kad jūs, jeigu nebūsite išrinktas į Europos parlamentą, tarkime, kandidatuosite į Seimą ir vesite Seimo sąrašą? Pirmiausia, aš esu pasiryžęs grįžti į nacionalinę politiką. Ir dalyvauti daug aktyviau nei pastaruosius 4 metus. Dalyvavimas tai nėra tik rinkimuose dalyvavimas. Galų gale ir politinės minties, šiokio tokio lauko ir atsvaros formavimas, ko šiandien dienai labai trūksta. Mes matome partiją esančią reitingų lyderę, bet vengiančia prisimti atsakomybės ir net atvirai pasakyti, kuris politikas eis į kuriuos rinkimus. Ir tai yra labai keista, nes, man atrodo, šiandieninėje situacijoje, kai žmogus jaučiasi ypatingai nesaugiai, ir aš kalbu ne tik apie karinę grėsmę, apie besitęsiantį Rusijos karą prieš Ukrainą, aš kalbu ir apie socialinę, ekonominę saugumo jauseną, galų gale psichologinę. Tie ryštingi, tvirti politikų apsisprendimai, galų gale aiškumas, manau, kad yra žmonėms kaip niekad reikalingas. Tai aš nesakau ne jokiems rinkimams ateinantiems. Šiandien dienai aš grįžtu į nacionalinę politiką, bet ar tas sugrįžimas pavyks, nuspręs žmonės. Man taip pat reikia susitikti su žmonėmis, reikia kalbėtis, išgirsti juos. Aš tikiu, kad man pavyko tą labai sėkmingai daryti tiek būnant komiteto pirmininku, tiek ministru, netgi ir dabar. Paskutinis mano susitikimas su mūsų ūkininkais, jis pakankamai pozityvus. Nes, tai ūkininkai tu atvažiuosi Vilniuje, tikrai nes aš, bus progų susitikti. Bet jie dabar buvo Briuselė ir mums mūsų pokalbis buvo pakankamai, manau, pozityvus ta prasme, kad viena tai aš juos tikrai norėjau išgirsti, antra tai, aišku, aš orientuojas į sprendimą. Ir mes privalom ieškoti sprendimų. Jeigu tai yra kažkokie kvaili, biurokratiniai kliuviniai, kuriuos galim išspręsti ir deeskaluoti situaciją, kodėl to nepadarius? Dar kalbant apie jūsų sugrįžimą į nacionalinę politiką, ar tai reiškia, kad jūs neturite jau vilčių dėl antros kadencijos Europos komisijoje? Šiuo atveju jokios durys nėra užvertos, bet kokie bus pasirinkimai, kokia galų gale bus skirimo tvarka, labai sudėtinga yra nuspėti. Tai valdantieji ir prezidentas turi susitarti, ką skirti komisaru. Klausimas, kas bus tie valdantieji, taip. Nes tos procedūros jos gali užsitęsti ir spalio mėnesį, nes Europos parlamento rinkimai yra šiek tiek vėliau. Klausimas, ar dabartinė prezidentė, ar ji sutiks tęsti ir imtis tos lyderystės antrai kadencijai. Ir jeigu ji matytų mane savo komandoje, galbūt su kitokia role, kitokiu portfeliu, viceprezidento portfeliu, tai jokios durys nėra užvertos. O jūs su prezidentu Gitanu Nausėda esat kalbėjęs apie savo galimybę dar sik dirbti Europos komisijai? Ne, mes nesam to
detaliai aptarę, nes dažniausiai mūsų vis tiek su prezidentu susitikimai, jie yra dalykiniai, dažniausiai mes kalbame apie turinį, pastaruoju metu tai aišku yra Ukraina, bet dažnai prezidentas domisi taip pat ir galimybėmis, investicijomis įvairių fondų Lietuvoje, galų gale tą Briuselio darbotvarkį ir kur link jį juda ir pakankamai anksti būtų kalbėti apie kažkokį tai mano skirimą, kai na, pats prezidentas visai neseniai paskelbė, kad jis sieks antrosios kadencijos. Na taip, ir jis paskelbė, kad sieks yra reitingų lyderis šiuo metu, aišku, nežinia, kaip baigsis rinkimai, lygiai taip pat rinkėjai nuspręs, bet na, netmestina, gal taip galima sakyti, kad jis gali dirbti ir antroje kadencijoje. Bet vėlgi, tai bus jo pasirinkimai, antrosios kadencijos pasirinkimai. Dėl to įdomu, ar jūs su juo kalbėjote ir, apie jo? Ne, tikrai mes nesam apie tai kalbėję, kaip sakiau, nes na, mes nesam su juo kalbėję po prezidento sprendimo siekti antrosios kadencijos, kaip pavyzdys. Kalbant apie Seimo dėlionę, kas jūsų akimis yra reali koalicija po šių ateinančių Seimo rinkimų? Na tai šiandien dienai akivaizdu, kad žmonės Lietuvoje nori pokyčio. Ir na, bent jau reitingai jie rodo, kad dabartinė valdančioji koalicija yra išvaiščiusi pasitikėjimą. Bet labai anksti yra dėlioti kažkokius taškus, kadangi net nebijoju, kad labai daug ko dar įvyks. Net ir prezidento rinkimai gali turėti vėliau įtakos ir Seimo rinkimam. Tai aš net... Jūs turėjote omeny, pavyzdžiui, Igno Vėgėlės pasirodymą, ne, ir jo tolesnius Seimo rinkimų planus. Kaip pavyzdys, akivaizdu, kad jis sukaups didelį politinį kapitalą. Ir jeigu jis sugalvotų prisijungti prie kažkokios politinės jėgos, tas, aišku, tai politiniai jėgai pridėtų labai daug. Atsiminkime Saulius Skvernelį 2016 metais. Visos politinės partijos jį kvietė prisijungti, jis pasirinko Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungą ir realiai laimėjo jai rinkimus. Prieš tai ta partija buvo neperžengusi 5% ribos. Tai turite omeny, kad Ignas Vėgėlė gali būti stiprus veiksnys ateinančiose Seimo rinkimuose? Net nebejoju, nes vis dėlto prezidento rinkimai dabar sulauks didžiausio dėmesio. Ir nors daug kas žiūri į reitingus, na kaip ir lyg ir viskas būtų aišku, bet tai dažniausiai ir suponuoja, kad rinkimai gali būti labai įdomus. Jeigu antrasis turas bus toks pat kaip 2019, tai greičiausiai ir rezultatas bus tas pats. Bet jeigu mes turėsime kitokį antrą turą, na, viskas priklausys nuo labai daug detalių. Ir mes žinom ir tokias dažnai situaciją, kad reitingo lyderiui yra sunkiau mobilizuoti savo rinkėjus, nes jie na, galvoja, kad jau kaip ir viskas aišku ir gal nebūtina čia eiti į tuos rinkimus. Todėl daryti kažkokių tai išvadų šiandien dienai yra labai sunku. Ar eitumėte dirbti į koaliciją su Ignu Vėgėlė ir na, partijas, kuriais ateitų? Ignas Vėgėlė dar net nėra jokioje politinėje partijoje ir koalicija visuomet priklauso nuo idėjų. Na, bet čia idėjiškai. Ir kokios tos idėjos bus. Tai šiandien mes matome skirtingą Igną Vėgėlę, kuris turi, sakykime, taip skirtingų kampų. Klausimas būtų, jeigu jis eitų, tai su kokia partija ir kokia tai būtų programa. Nes koalicija yra įmanoma ir jį reikalinga tik įgyvendinti numatytus darbus. Tai, iš esmės nėra didelio skirtumo su kuo, tarkim, jūs nebrėžėt. Kurių esmė bus sutarimas koalicijoje, nes lėkščių dužo pakankamai jau dabartinėje koalicijoje ir rezultatai mes matome pagal žmonių reakcijas, na, jie nėra įkvepintis. Tai šiandien dienai sunku, vėlgi sakau, brėžti. Aš net nebijoju, kad Demokratų vardan Lietuvos partija turės labai stiprią programą, kurią pristatys visuomeniai ir aišku, priklausys, kaip
kitos politinės jėgos, kokias jie problemas išskirs ir kaip atrodys jų politinė programa. Bet šiandien akivaizdu, kad žmonės jie nori pokyčio ir mes matome tą iš politinių partijų reitingų lentelės. Matome, kad ir jūs programas dažnai balsuoja, kaip jūs ir pat pasakėte, už asmenybės. Tai čia irgi turbūt asmenybės ir kas kokias asmenybės pritrauks, yra tai vienas iš svarbesnių. Tas balsavimas už asmenybę gali įvykti balsavimo dieną, bet reikia nubusti kitą dieną ir eiti daryti darbų. Ir tie darbai, jeigu jie nėra surašyti programoje, jeigu jiems nėra pasirengta, na tai nuo to momento greičiausiai prasideda ir reitingų trupėjimas ir birėjimas ir chaosas, kurio šiandien dienai valstybė savo nebegali leisti. Eksperimentų pakanka ir daugelį svarbių sričių mes užbuksavome. Kaip pavyzdys, kai mes kalbame apie viešąjį sektorių. Na, gydytojai. Ypatingai, kai mes matome tuos tragiškus įvykius, gydytojas turi ieškoti vos ne 15 etatų, kad susirinkti padorę algą. Na, čia net daugybė vyriausybių bandė reformuoti. Apie poilsį ir kitus niuansus. Galų gale mokytojai, medicinos darbuotojai ir ugniagesiai gelbėtojai ir taip toliau. Tas pats ūkininkas. Šiandien dienai, kur yra didžiausia frustracija ūkininkų, tai yra jie negali išsilaikyti iš savo veiklos. Ir tuomet jie yra priversti ieškoti kažkokių tai subsidijų, paramų, pildyti kelis šimtus lapų. Tai viskas tvarkoja, kai tu esi didelis agrokoncernas ir gali samdytis advokatus ir jie už tave tai padaro. Bet jeigu tu esi tiesiog nedidelis ūkininkas, turintis ūkį ir nesugebi iš savo veiklos išsilaikyti, ar būdamas galų gale pasirinkdamas tokią profesiją kaip mokytojo ir gydytojo, nesugebi iš tos veiklos išsilaikyti, tai na, mes pasiekėme labai pavojingą ribą, kur dėja, bet prasideda tas valstybės birėjimas iš vidaus. Tai jūs čia kalbate jau kaip politikas, natūralu dalyvaujantis rinkimuose. Tai aš ir sakau, jūs kalbate kaip politikas dalyvaujantis, tai yra normalu, bet tada yra kitų galų klausimas, iš ko tai paimti ir na, kokius mokesčius kelti. Ne? Ir tai čia visada taip mokesčių yra. Reforma, ji neišvengiamai niekur nedings. Taip. Ir nauja valdančioji koalicija ar senoji, jeigu rinkėjai patikės jai teisę spręsti, jie privalės pabaigti mokesčių reformą, kuri ar yra pradėta ir nebaigta, ar bus kažkiek baigta, nes to neišvengiamai valstybei reikia. Bet ta aišku, kad žiūrint į politinį ciklą, reikia daryti kuo anksčiau. Kad laimėjus rinkimus, žodžiu. Kad, pirmiausia, tie pokyčiai taip pat būtų įgyvendinti politinio ciklo metu. Nes, tikėtis rasti sutarimą, o juo labiau balsų opozicijoje, esant trims mėnesiams iki trejų rinkimų, yra labai sudėtinga. Grįžtant truputėlį prie europinių reikalų, Vengrija dar gruodį vetavo 50 milijardų eurų pagalbos Ukrainai paketą. Ar realu dėl jo dar susitarti sausį iš principo? Taip. Aš net nebijoju, kad bus rastas sprendimas. Mes jau matome, kad vienas kolega Slovakijos premjeras jau pakeitė sprendimą dėl ginklų tiekimo Ukrainai. Aš net nebijoju, kad ir dėl makrofinansinės pagalbos Ukrainai taip pat bus rastas sprendimas. Labai gaila, kad to nepavyko padaryti gruodį. Aš tą detaliai aprašiau, nes aš suprantu, kad emociškai kvietimas pradėti derybas Ukrainai, žinoma, tai buvo svarbi žinia. Bet esant labai sudėtingai situacijai, esant dabar vėlgi žiemai ir mes matome, kad Rusija prikaupė papildomų rezervų ir dabar apšaudimai yra dažni ir taikomasi į civilinę infrastruktūrą, ta makrofinansinė pagalba ypatingai reikalinga Ukrainai, tai laiko nebėra kažkokiems tai žaidimam ir aš tikiu, kad sausiai pavyks susitarti. Bet ar valios yra? Laiko, tai jau, kad nebėra, tai akivaizdu, bet ar yra valios? Aš žinau, kad yra keli paruošti sprendimai,
Ir čia jau priklausys nuo Vengrijos premjero pozicionavimo, nes mes žinome, kad kai jis netgi ir sutiko išeiti kavos išgerti, jis vis tiek nuėjo į kameras ir komentavo, koks tai yra nepriimtinas jam ir Vengrijai sprendimas. Tai, žinot, politikai, jie toliau politikuos, bet aišku, visuomet yra labai svarbu išsklaidžius tą miglą, matyti, koks yra turinys. Dar vienas. Tai aš tikiu, kad tas sprendimas gali būti priimtas. Dar vienas klausimas yra konfiskuotas Rusijos turtas. Taip. Ir taip pat sausi, arba bent jau iki antrųjų karo metinių, tikimasi čia irgi sulaukti sprendimo, ką su juo daryti. Diskusijos vyksta nuo pat karo pradžios, tiesą sakant, tas turtas yra įšaldytas, kaip jis bevadintas, bepavadintas, bet na, jis yra įšaldytas, bet su juo niekas nedaroma ir nepriimamas sprendimas, ką daryti. Tai ar čia yra kažkoks projektas manau, realus? Taip pat yra keli projektai svarstomi, bet aš manau, kad šitas klausimas yra sudėtingesnis, nes jeigu mes dėl makrofinansinės pagalbos turim na, situaciją 26+1, čia šalis narės daugiau mažiau yra pasidalinusios ir yra ta na, ambicingesnių šalių narių koalicija, tarp kurių yra ir Lietuva, ir yra na, tų tokių labiau atsargių, nenorinčių kurti precedento valstybių, nes kaip ir dėl paties principo yra sutarimas, bet kaip tą techniškai įgyvendinti, čia skiriasi, bet na, aš žinau, kad ir ypatingai prezidentė yra aktyviai įsitraukusi rasti tą bendrą vardiklį sprendimą kuo greičiau, galimai tuos pinigus investuojant ir, kaip pavyzdys, na, tą pelną gražinant Ukrainai šiuo atveju, yra ir tokia versija, tai tų versijų yra kelios svarstumos. Turiu tuomenį, iš to svarstumus. Turto generuojamo pelną pervesti Ukrainai, nepaimant pačių paties kapitalo, tarkime. Taip, ne? Jį palikti užšaldytą. Dar porą susijusių su Europiniais sprendimais ir Lietuvos, tai Lietuvos vyriausybė drastiškai pakėlė naftos dujų akcizą Lietuvoje ir kilo diskusija, švelniai pasakysiu, kilo nepasitenkinimas ir didžiulis pasipiktinimas žmonių, kurie su to tiesiogiai susidūrė. Taip. Aplinkos ministras dabar svarsto gal grįžti kažkaip tai atsukti truputį tą sprendimą, bet tai susiję, tiesą sakant, su europiniais reikalavimais. Ar tikrai? Na, tai vat jūs man ir pasakykite, kodėl būtent ši dujų rūšis tai buvo drastiškai apmokestinta. Na, tai buvo Lietuvos Respublikos vyriausybės sprendimas, argumentuojant, kiek aš suprantu, pagrindinis argumentas buvo, kad tai yra šaltinis naftos produktas ir jo importas staiga augo iš Rusijos ir todėl buvo priimtas toks sprendimas. Tiesą sakant, keista, kodėl tas importas augo ir čia reikėtų galbūt pasižiūrėti. Kodėl mes importuojame šios dvies apskritai? Tuos skaičius, nes mes turime Orleną, mažeikių naftą mūsų, ir tas pats produktas ten taip pat yra gaminamas, bet aš netikiu, kad tų vartotojų staiga taip pat Lietuvoje išaugo tiek, kad reikėtų tą produktą importuoti. Bet tai buvo Lietuvos sprendimas, nes jeigu jūs pasižiūrėsite šalių narių akcizus, tai jie skiriasi drastiškai. Tai mūsų kaimynai turi netgi nulį, neklystų Latviją, kai tuo pat metu na, Švedija turi šiek tiek dar aukštesnį nei Lietuva akcizą, bet na, Lietuva turi vieną didžiausių. Ir dar vienas susijęs ir su nacionalinė politika, kad jau grįžtate klausimas, automobilių taršos mokestis Lietuva po Estijos sprendimo apmokestinti taršius automobilius lieka jau vienintelį Europos Sąjungoje be šio mokesčio. Kokia jūsų pozicija? Tai šiuo atveju, kai mes kalbame apie taršos mokestį ir apie dabartinę ekonominę situaciją, na, taršos mokestis negali būti dar vienas veiksnys, kuris stums ir toliau žmonės, ypatingai gyvenančius regionuose, už brūkšnio. Tai šiuo atveju, jeigu aš gyvenu Anykščių rajone, turėdamas seną automobilį, bet tai yra mano vienintelė priemonė nuvažiuoti į parduotuvę, į turgų, į darbą, galų gale kiekvieną dieną 60 km, aš labai norėčiau turėti naują automobilį. Tai kaip tai spręsti? Bet aš negaliu jo tiesiog atnaujinti. Aš jau seniai pasakiau, kad pirmiausia, tas pokytis turi prasidėti nuo valstybinio autoparko, nuo įmonių galų gale.
šiandien dienai, kaip po toks mokestis, jis yra taikomas su akcizu. Galima kalbėti apie registracijos mokestį, bet na, mokestis, kuris, kaip minėjau, dar labiau brėš ir didins skurdo ribą Lietuvoje, jis yra tiesiog neįmanomas ir nepriimtinas. Nes šiandien dienai, kai aš paminėjau apie saugumą, tai socialinis ir psichologinis, ekonominis saugumas, jis yra irgi labai svarbus. Ir deja, bet apkrovimas mokesčiais tos silpniausios grandies, jis nestiprina valstybės saugumo. Dėkuoju Jums, mūsų laikas jau visiškai baigėsi. Studijoje buvo Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius. Ačiū žiūrovams. Jeigu nespėjote pamatyti visos laidos, ją visuomet rasite naujienų portale Delfi. Iki kito trečiadienio. Viso geriausio.